Could you tell me why you're training? For health. For health, yeah? Yeah, also I'm a martial arts instructor. Okay. So I've been training for 40 years. 40 years. And yeah. How old are you now? 71. Yeah, 71. Amazing. Maybe you could tell one advice for younger generation. One good advice to keep at your age and to be that fit and healthy. Keep training. When you're young, you don't realize how fit you are. Okay. And how everything works. Okay. You need to keep training to make sure everything will be working into your later age so okay. You can function properly. Okay. Nice. That's the best advice. Nuo šiandien pradėsiu laikytis sporto programos. Yra skirtingų žmonių tipai, kurie mėgsta laikytis tam tikrų užduočių, tam tikro režimo. Ir kad jiems už juos viskas būtų parašyta, pasakyta ir žodžiu jie tik tiesiog daro. Ir yra tokie, kuriem patinka laisvai daryti. Ir jie eina, jie daro tai, ką nori, tai, kas jiems jaučiasi geriausiai ir panašiai. Bet daro. Tai va, tai aš esu toksai, kuris visą laiką sportavau tai, ką jaučiu, kas man geriausia. Ir darau pratimus tai, ką jaučiu, kokius noriu ir panašiai. Dabar nusprendžiau laikytis plano. Tai ateinantiems 3 mėnesiams laikysios plano, kuris yra lietuviškai stumti, traukti ir kojas. Vieną dieną darysiu tik stumimo treniruotės, kitą dieną darysiu tik traukos treniruotės, kitą dieną darysiu tik tai kojų treniruotės. 5 dienas per savaitę. Geriausio varianto, kaip čia reikia sportuoti ir panašiai. Bet pavyzdžiui, jeigu aš esu toksai žmogus, kuriam patinka labiau freestyle sportuoti, reiškia, man karts nuo karto reikėtų pasportuoti pagal planą. Jeigu aš būčiau toks žmogus, kuris tik tai pagal planą sportuoja, man reikėtų pasportuoti tiesiog freestyle ir pajausti, kas man labiausiai patinka, kaip aš sugebu jausti kūną, kaip aš sugebu pats susidėlioti savo pratimus ir juos daryti ir dar mėgautis tuo ir gauti rezultatą. Visai, kai yra tas yin-yang principas ir jeigu jaučiat, kad gyvenime esat per daug skaičiukus žmogus, kuriam viskas yra logika, tai tikriausiai reikėtų tiesiog prisėsti ir pasimti pieštuką, flomasterį ir tiesiog kažką papaišyti, panaudoti savo smegenį kūrybos procesui. Jeigu esat tik tai menininkas, tikriausiai reiktų prisėsti ir kažką paskaičiuoti, kažkur tai kažkokios tai logikos paieškoti ir taip toliau. Visai, kad tas yin-yang principas. Arba galit nieko nedaryti, daryt taip, kaip norit patys. Labai gerą žinutę gavau, žmogus parašė, kad būtų įdomu pamatyti, ne tai, kai aš tenai darau tos pratimus su kažkokiu lengvu svoriu, arba ten tos pirmus setus, bet tos paskutinius sunkius setus. Tai šiandien įmesiu tik paskutinius sunkius setus, sorry, jaučiu bus tas kvėpavimas toksai, ir gali būt, kad truputėlį riekavimas. Padariau dabar 4 setus po 10 prisitraukimų. Visi 4 setai be svorio, paskutinis 5 su 10 kg. Padarau kiek galiu. Stengsiuos be tų užsimetimų ir tada kaip drop setas. Dabar darysiu vieną setą šitai plačiai, kitą setą šitai ir paskutinį šitai. 12 pakartojimų reik. Jo, tai vienas šitas 5. Iš viso 15, 75 kg. Užbaigsiu. Ar galėjau biškį sunkiau? Jo, galėjau, keliais kilogramais. Bet gan taisyklingai dariau, tai ir jūs užsiskaito. Paskutinis setas ir kai padarau šitą pratimą, iš karto einu 30 sekundžių kabėti.
Ir iki čia, visą laiką. Stipriai jaučias. Pumpa nereali, atrodo, kad sveriu 300 kg. Vienas setas iš aukščiau, kitas iš vidurio, kitas iš apačios. Šeši geri, geri pakartojimai. Yeah. What about you, sir? Are you training for a long time or? No, only for 2 years. For 2 years, yeah. Nice. And when you started? At what age? I was 65. Okay. Wow, guys, you're amazing, both of you. True inspiration, yeah. And what leads you to training? Why you came to train? I nearly died with COVID. Okay. So, could hardly climb stairs or anything when I started training. Okay. And so I'm his neighbor. He's my neighbor. Okay. And he said he could do something and train with me. Hey, that's why neighbors are perfect neighbors, eh? And been training 3 times a week. Okay. Months, so wow, well done, sir. Well done. Like, really nice. Yeah. It's really nice that you can have this kind of neighbors, and I guess you're friends already as well. Yeah, yeah. Yes, nice. Okay, thank you guys. Wow, true inspiration for these people as well who's watching. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Pažiūrėsiu formą, patreniruoti, šiaip labai gerą treniruoti, nice, labai patiko, ramiai, tvarkingai, super. Dar viena motyvacija, 71, 65 ar kelių iš ten, tik pradėjo sportuot. Nu šis, wow, iš tikro, vat, kom skiriasi komercinės salės ir vat, tos privačios, kad privačiose salėse ateina vat, tokie oldschooliniai žmonės, kurie visai ką šypsos, pabendraus su tavim, pasisveikins, pajokaus, tavarsia maksimaliai, ko komerciniam džime, nu, ten... Labai labai minimaliai, tai visiems labai rekomenduoju išbandyti tokias va slaptesnės salės. Gal jos nėra labai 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 švarios, kaip norėtos, bet... Iškart po treniruotės dabar vištiena, ryžiai, brokoliai, įdėsiu avokado, šiek tiek padažiuko, kad dar skaniau būtų ir niam.